Labas vakaras visiems mylintiems krepšinį, su jumis tatatet kazino Lietuvos krepšinio lygos transliacija iš Utenos daugiafunkcinio sporto centro. Dainius Šalinga, Vasilius iš toli ir šį kartą jau prisitaiko ir pataiko. Arčiau krepšio ši komanda nėra tokia ypatingai efektyvi. Vėlgi buvo pagunda įkišti kamuolį Čepukaičiui. Čepukaitis, Kičkauskis užtvarą jam stato Vaidas Čepukaitis ir kaip čia įkerta į baudos aikštelę Vytas Šulskis. Puščikas iš toliau atakuoja, na, susidaro įspūdis, kad Juventus komandos gynyba specialiai dar vienas laisvas koridorius rungtynėse. O čia Kaširovas iš toliau pataiko. Šulskis, ojojo, ir dar vienas proga baudos aikštelėje. Tris metimus metė į žaidimo, visus juos prametė ir atsikovojo du kamuolius. Kazakauskas prieš Ovidijų Galiką jau kitoje aikštės pusėje su kamuoliu. Diksas. Metimas į krepšį, du taškai ir pražang. Sirutavčius ieškojo Vasiliaus, nerado jo laisvesnio baudos aikštelėje. Po dviejų kelnių, 51-37 priekyje Utenos Juventus. Dviejų komandų arba su abiejomis ekipomis Juventus. Uteniškiai dėl prastesnių tarpusavio rezultatų žengtų žemesnėse pozicijose. Čia Ovidijus Galdikas valo savo baudos aikštelę. Dešimtasis atkovotas Kazakausko kamuolys. Hernandezas nuo lentos atsikovoja po 20 kamuolių puolime. Tai įvyko prieš Panevėžio Lietkabelį. Šį kartą nekontroliavo patikimai kamuolio savo rankose Valdas Vasilius. Į penktąją, kadangi Prienuose fiksuojamas netikėtas rezultatas. Ojojoj, koks gražus epizodas. Čikauskis apmeta kamuolį Valdui Vasiliui. Valdas Vasilius komandos draugo trečiai į kėlinį. Vėliau sugebėjo atsigauti ir ketvirtis baigėsi lygių rezultatų. Arnas Bestas. Ryštas įmetimui iš toli ir pataikosi. Rungtynėse, kuriuose reikėtų atsakyti gerų polimų ir Alytaus komandai, šansų svečiams nėra. Su šketurių šiame sezone lygiai taip pat ir Prienų Birštono Vytauto ekipai. Vičkauskis gauna kitų grėblio galų per veidą. 77-56, likus žaisti daugiau negu 4 minutės šiose rungtynėse. Galdikas atakuoja iš toli. 3 taškai, Ovidijus Galdikas, štai taip. Kas kitas pabūdins apsnūdusias rungtynes, jeigu ne aukšto ūgio paleištas tolimas metimas. 5 sekundės iki atakos pabaigos. Kičkauskis reikia atakuoti, susikūrė savo progą Gediminas Navickas. Juventus kyla į penktąją turnyro lentelės vietą. Šią poziciją pasiema iš to paties Vytauto ir lieka tik dvejos rungtynės visoms komandoms LKL reguliariajame sezone.